rytas, labadiena, labas vakaras. Dar viena diena, antradienis. Šiandien anglų kalbos egzaminas. Turėtume paimti, viskas manau bus labai gerai. Tiesiog nusteikęs, jau pavalgęs, nusiprausęs, sustvarkęs, aišku dar neapsirengęs, taip kad važiuoti. Dabar paimsiu, pakartosiu anglų monologus, ta prasme, tiesiog taip pasižiūrėsiu, kokias temas buvo, yra. Pakalbėsiu šiek tiek, tada nuvarysiu šulę, dar dialogą pramesčiu su partneriu vieną ar kitą. Ir visio, eisime lakyti, išlaikysime, viskas bus labai gerai. Ir tada turėsime toliau nuostabią, gražią dieną. Oras šiandien toksai, nebe toks kaip vakar, kad būtų labai šiltas. Jau tokių debesų, kaip matau, ten lietus lyg ir atėjo kažkoks, tai nėra labai gerai, bet nieko. Jau dažnai epizodą, kurį padedame būtent šioje vietoje. Bet šitai yra visai neblogai, iš tikrųjų bent jau apšvietimą žiūri geras, todėl mes pradedame epizodą čia. Tai va, draugai, pradedame epizodą, džiaugiamės gyvenimu, būname laimingi, daug šypsomės, galite pažiūrėti vakarinos epizodą, jis toksai biškiai paprastesnis, buitiškesnis, toks ramus, paprastas, už vakarinos epizodas buvo su Honda, kai sulaužėme Honda, tai va, rutuliame epizodą ir džiaugiamės gyvenimu. Viskas labai normaliai, iš tikrųjų ramu. Bet prieš tai, norėčiau pasakyti visus kitus dalykus iki pačio kalbėjimo apibūdinimo. Tai va, oras iš tikrųjų toks labai dabar nelabai gražus, tikrai nelabai gražus, ta prasme, nu gyvenimas gražus, viskas gerai, bet oras toksai labai įvairus, biškių kalinoja, didelis vėjas, debesys labai tokie, saulutė nešviečia, tai yra didelis minusas, bet nieko nepadarysi. Tai va, tikėjau tada, kai buvo viskas nusiprausiu, viskas sustvarkiau, viskas gražiai pilota pradėjome, tada paėmiau. Monologų pasiruošiau, op, apsirengiau, nuvariau šulę, ten dar su draugais pakalbėjau, op, tada jau anglų egzaminas. Tema buvo Living with Parents, visai nebloga tema iš tikrųjų pakalbėti, nesunku, tikrai nesunku. Dialogas Online Discussion, Real Games or Computer Games, iš tikrųjų labai įdomi tema, labai paprasta tema ir žiauriai gerai buvo, kad tokias temas buvo, nes taip lengva pakalbėti, buvo tiesiog nuostabu. Pakalbėjom, taip jau viską, jau tenai dialogą draugelis kalbėjo, taip, ja, blem, irgi gerai varė. Ir buf, vieną žodį užmiršau pabaigoje, tenai išvada darydamas ir tada, žiūri, susvarė, viskas blagai, bet aš tikrai neblagai pakalbėjau, tada aš pakalbėjau monologą, iš tikrųjų greit pravariau, visą pravariau, žiūriu 3 minutės, dar vieną klausimą uždavė, dar atsakiau klausimą, aišku, viskas namaliai, tada op, dialogas, dialogą paėmėm, ten labiau aš dominavau, kai spėjau, gal biškai blogai, kad per daug aš kalbėjau negu jisai, bet, nu, kažkaip nežinau, man labai ėjosi tas kalbėjimas, aišku, reikia laiką leisti ir savo partneriui pakalbėti, aš ten bandžiau paklausti jo, jis tenai nori viskas, tai manau, visai neblogai, iš tikrųjų pakalbėjo apie mane, jau pabaigėm kalbėti, tai viskas išjungiau tą visą taip laiką, jau viskas, sako, mes visos trys aišku angliškai, dabar aš jau angliškai neskaičiau, dar nesuprasti, kai kurie vaikai, tai va, sako angliškai, dar viską taip sako, pliame, sako, sužavėtas tavo kalba, aš toks, pliam, bet netikėjau iš tikrųjų, kad tai pasakys, taip op, sako, tu studijuosi, aš net nesakau, kad filmų kūrimą, ten viską ten studijuosi, tipo, sako, nu nustabu, tipo, kaip studijuosi, tipo, sako, kur studijuosi, taip, visų pirma, ten ar Lietuvoje, ar užsienį, sakau, Lietuvoje įstosiu, sakau, bandysiu per mano programą išvaryti į užsienį, sako, tikrai protingai įdėti, viską pasakė, ten normaliai, pakalbėjom, sako, kaip išmokai, sakau, nu, kaip anglų, ta prasme, kalbą išmokai, aš sakau, nu, blem, paėmėtų, tiek filmų, aš sužiūriu, ta prasme, anglų kalba, ne be vertimo, dar YouTube aš sužiūriu, nes ten pagrindė anglų kalba, viską, taip, pakalbėjau, sako, viskas tiek nuostabu, viskas gerai, aišku, viską mes taip angliškai, visą dalyką kalbėjom, tai va, figenai. Tikrai figenai buvo pakalbėti, kiti pasakė, visus ramų pasdarė, bet aš tiesiog nusitikėjau savo laiką šį veidrodį, atsisuku, taip sakau, aiva, tu moki, tu gali, tu pasieks tiek, kiek nori, ir viskas bus labai gerai. Tiesiog reikia save nugalėti, kaip sakant, ir jei žinai, kad gali, viską pasieks. Labai paprastas dalykas. Dar vienas egzaminas įveiktas, kalbėjimo dalis, ta prasme, ne tai, kad egzaminas, bet kalbėjimo dalis, dar liko 3 dalis, dar 75 taškai liko surinkti, aišku, nežinau, kiek už šitą gavau, ar maksimo 25 ar ne, bet aš jau nusteigęs gauti 24. Kokia čia mes vietą galime surasti, kurioje vietai pakalbėti, tyli, tai bišių karame, va, aišku, vis tiek su pašaliniais garsais, bet išskirtinoje vietoje, tai va, pasirinkame šiltnamį. Visai nebloga iš tikrųjų vieta, šiltoje, todėl gerai galime to pačiu va ir laukia būti ir pavloginti be triukšmų, bent jau vėjo garsų, taip tai šitie tai žinote, nėra skirtumo. Tai va, ką pasidarėme, tai tiesiog paėmėm biškį palsėm iš pradžių, taip tiesiog atsigavome, biškį užkandome, tada paėmėm, nuėjom prie mašinos, kur reikia pažiūrėti, kas yra tam magui, nes iškai nesuvokiu, kodėl jis nebegruoja. Juodas laidelis tenai, kur įtampa dingsta, tas šitas juodas, kur žeminimas reiktų gal taip pasakyti,
Premis lygiai prijungiu, viskas normaliai. Paskui sakau, ar reikia kitus taip praneš laidus. Žiūri, buf. Laudonas laidas neprijungtas. Na jo, sakau, tai čia yra aišku, kodėl tada negroja. Prisijungiu laudoną laidą, viskas normaliai, nebeišjunginėja, magas groja. Tada pabandžiau per micro SD kortelę muziką pasleisti. Kažko nereaguoja magas su micro SD, tada paėmiau viską į flešą perkeliau. Na va, veikia dabar ramo. Kai gausime teisės, kai važiuosime, bus dabar muzika, viskas bus gerai, nes kažkaip abejoju, ar labai linksma būtų važiuoti tyliai. Tai va. Pirmas klausimas, iš tikrųjų, kokia programa ir kokiu greičiu darai timelapse. Įdomus klausimas, iš tikrųjų, nesitikėjau, kad yra tokių žmonių, kuriem tai įdomu. Tiesiog iš pradžių, nu, su kokia programa, tai Adobe Premiere visą šitą dalyką darau. Su telefonu filmuoju NHD kokybę, dėl to, kad daugiau vietos tada gaunasi, kad galima nufilmuoti ilgesnį ir tą laiko tarpą, nes tiek, kai 4K filmuosi, tik 5 minutės nufilmuosi, tada reikia pat parnojo jungti ir žiūri daug vietos užims, todėl HD. O kokiu to, kiek laiko, ta prasme, ta visą renderimą, viskas atlieka, kokiu greičiu paleidžiu, tai taip filmuoju kokiu 50 minučių kažkur taip patiksliai ir paleidžiu ant maksimalaus, kiek leidžia premjeras, tai yra 10 tūkstančių, bent jau, kai parašai maksimalus skaičius, tai 10 tūkstančių leidžia, tai paleidžiu kažkur 10 tūkstančių. Kitas klausimas toksai, iš tikrųjų, paprastas ir man netgi gal ir įdomus. Ar žinai filmą Gritirisiūtė? Kaip aš galiu nežinoti Gritirisiūtė? Visas dalis matęs, visas turiu dalis kompe, netgi turėčiau pasakyti, taip. Ir šis filmas yra, ne tai kad šis filmas, bet šis visas siužetas, kuris yra perteikimas su Gritirisiūtė, visos tos dalys, kurios yra su tais pačiais aktoriais, su Vinu Dieseliu ir panašiai, tenai Paul Walker, amžinatilis, ir tiesiog yra nuostabios, kaištingos ir tai yra vienas iš mėgstamiausių tikrųjų mano filmų, ta prasme filmų, nu visos dalys, ta prasme taip kaip, kaip nežinau, kaip koks Žiedų valdovas, kai yra trilogija, čia tas pats, tokį dalyką, va, kad visos Gritirisiūtė dalys man tiesiog tobulas, žiūri patinka ir aš visas galiu žiūrėti kiekvieną nors mielą dieną. Koks tavo bendras mokslo vidurkis? Tikrai nepasakysiu dabar, bet manau virš 8, neklius, tikrai virš 8, tikrai virš 8, 9, nežinau ar sieksiu, bet tikrai virš 8, todėl nežinau, čia prastai ar gerai, bet mėgstamiausi Lietuvos youtuberiai, Eurovlog, nežiūri kitų absoliučiai neįdomas nei vienas. A, mėgstamiausi kokius, taip, nu, ta prasme, kokius vlogerius žiūri, čia tiesiog klausimas, kokius vlogerius, tai turėčiau pasakyti, kad anksčiau labai stipriai žiūrėdau Casey Neistat, Roman Atwood, Those of Fusi kanalą, tai yra Yusuf Erekat and maybe BF vs GF, kai jie ten keldavo, bet dabar kai vis tiek ten BF vs GF ir Pranks vs Prank, jie tenai dabar atskirus kanalus, tai kai kelia Jessis kažką, tai pasižiūri dėl to, kad jis dabar labiau į moving makingą perėjo ir ta prasme įgrinai į music stuff, ten, kad tas muzikinis video labiau kurti. Romanas savo šeima ten toliau viskas gyvena, viskas gerai, nuėjo, bet labai aš jį žiūriu, kažkaip nežinau, tai pusę metų man tos mažiausių nebežiūriu šio. Manau, kai aš pradėjau vloginti, tiesiog kažkaip jau taip pabiškį labai retai žiūrėdavau. Ir tada Yusuf Erekat, tai yra Dose of Fusi kanalė, kuris tai vlogus, tai jis žiūri atviras žmogus, todėl anksčiau žiūri patikdavo žiūrėti ir jis įkvėpė iš tikrųjų iš dalies daug. Ir taip dabar vieną kitą video dar įkelia, todėl pasižiūri būna kartą nuo karto, bet ne iš tiesai, bet taip, kai turi žodžio laiko. O su Casey Neistatu, tai jis buvo jau baigęs tą vloginimą, bet vėl va dabar grįžo, tai motyvacijos pačiam. Tiesiog pasižiūri, o jie gali kurti, reiškia, tu gali ir visą. Tokie dalykai. Tai va, mano atsakiau tos klausimus, ką dabar reikia padaryti, tai na, eiti užkurti pečių, nes mama parašė, kad ar galiu užkurti pečių, žinoma galiu, todėl reikia nueiti užkurti pečių. Ajajai, slauž tvorų, nu, tas vėjas negaliu, bliam, sugadinu viską, ajajai. Kaip čia dabar pakelt, dar reikia sugebėti, kai taip užstrigo. Ne, pakelsim. O. Blem, čia viskas. Si. O, net geriau. Blem, tas vėjas šiandien tai didelis, matas, nes tikrai iš to sugebėjo nuvers, kurie sveria tikrai pakankamai normaliai, tai jau rimtas vėjas, tikrai rimtas vėjas. Taip, ačiū, kur tas ramu. Nežinau, aš tikiu šiandien tokia paprastesnė diena, nieko labai neveikiame, tiesiog kimarinam turėčiau pasakyti, tai va, biškai pabūnam, tai ten, šiandien, tai ten, tai ten, ir taip pat nieko labai nedarome. Gaujus tviračių varyčiupti, bet ten toks labai debesis baisiukas, baisiukas, va ten va gražus debesis, todėl jai viskas nuėsi tenai, bus gerai, tada gal mes su kokiu tviračiu gal išvaryti, dar buvo klasės planų tokių kaip ir kažkur varyti, kaip ir pasibūti, bet nieks nieko nerašė, kaip suprantu, nieko labai gal ir nebus. Tai va, čia angai per viskas, nestabus debesis, kodėl mes šis įrodome debesis, nežinau, bet tiesiog taip kažkaip visiek laikai mėgstame tai pertikti ir panašiai. Dažnai mes vis kartuojame visokius vaizdus ir viską kartuojame dažniausiai per epizodus, bet 411 epizodų šilės, tai jau kartais tiesiog nebeturiu kokį kažką kadrą, kokį filmuoti, todėl kartais bandyti tiesiog vos nekartuotis, aišku, vis naujai filmuoja, bent jau kažkokį. Oi.
Ojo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 j
būna nelaimingi, susitiksime draugės, tokiu to pasidus, tokiu tais nuotykiais rytoj. Manau, rytoj buvo žymiai geresnis epizodas negu šis, bet tai buvo Aivaro diena. Ir jiems nepatinka. Ai, patiko, labai nuostabu. Tai va. Ai, tai vienas dalykas, YouTube kiek pastebėjau dabar nebegalima jokių blogų dalykų tai padaryti nei tu, nei tu, nei tu, nei tu, nei tu, nei tu, nes tipo, kaip tenai, šeimos šou čia taip dabar vadinasi, tas šeimos televizija vos nepadarė tai YouTube, bet tai biškai reikia dabar atsargiau. Tai va, draugai. Iki. Prenumerak, kai nori, mane, prenumerak, svarbiausia, tiek savo svajonių, būk laimingas ir šiaip visokius. Ir blem, čia Aivaro iššoka kažkoks šūdas. Tai nėra gerai. Bet nieko nepadarysim. Toks yra tas gyvenimas, ne? Ja, gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Kodėl mes taip dažnai būnam laimingi? Nežinau. Tai blem, nes gyvenimas nuostabus. Šiandien man lipu laiptais, va, vėl kas jokia labas rytas, labai nelabas vakaras, kai sveikina su manim. Na, tik iškart va, pakilo visiems, kas jėdėjo aplinkų, nes visi žino šitą frazę. Nuostabu, iki.